Treneri, nežinau, ar galima sakyti sveikinimai su reguliariojo sezono pabaiga, bet su kokiom emocijom užbaigėte šį sezoną Šiaulių vyriausiojo trenerio poste? Tik pasikartosiu pirmą kartą. Tokioj taip jau gavosi. Nėra labai smagu, jeigu taip pasakyti, net nesupranti, čia baigėsi sezonas dabar. Tai reikia būti atviram. Ten kaip po šitų rungtynių, tai nu, šitas rungtynės, ten mes su panevėžiečiais, kaip pašnekėjom, taip treniruotės pobūdžio buvo rungtynės, jeigu taip atvirai. Nes nei jiem, nei mum ir matėsi, galbūt tas, nu, žaidėm, liktai kovojom, taip kaip sakau, kaip treniruotėj, bet nebuvo to žudimosi dėl pergalės. Na, reikia pripažinti. Taip, kabinomėms nepaleidom. Tai va toks jausmas, bet vis tiek, tai Panevėžys, tai gera komanda, jie turi lyderių, turi metikų, turi visko, turi. Ir manau, nebuvo tokios mūsų, nu, beviltiškos rungtynės ar kažkokios visiškai tokios, na, abejingos. Tai, bet geriau tokių rungtynių nebūtų, jeigu taip atvirai, nenorėčiau atsidurti daugiau. Nu, teko šitą sezoną, taip gavosi, atsidūriau tokioj kėdėje, bet taip nenorėčiau kažkaip tai nepakliūti į atkrintamąsias. Nu, jausmas ne pats smagiausias. Bet galvoju, kad šitie vyrai su visa pagarba visom kitom komandom, manau, jau nuo pradžios sezono viskas būtų taip vykęs darbas, manau, kad mes ramiai būtumėm atkrintamosiose, bet nu, yra kaip yra. Dabar yra, turim sugerti viską, suprasti klaidas ir daugiau tokių nebedaryti. Nes iš tikro nelengva buvo žaisti su vienu, sakykime, nominaliu centro polėju. Tai pirma, labai, labai nelengva. Tai va tokie tam tikri ten momentai, niuansai yra vis dėlto. Nes nu, tai vis dėlto Lietuvos krepšinio lyga, kuri eina į tą dešimtuką Europos ir tai... Komandos ruošiasi rimtos, gal kažkam gali atrodyti, oi, ten Pasvalys kažkokie tai paskutiniai. Tau Pasvalys nuvažiuoja pliaukšti ir Neptūnui įkala vieną. tai kažkaip tai vis tiek tu turi ruoštis, visus gerbti ir negali jokauti. Aišku, gaila šiais metais tų Gargždų kažkaip, kad taip įvyko tokia situacija čia lygoje, bet na, vėlgi, manau, kad daugiau čia nepasikartos. Tikiuosi, Jurbarkas atėjęs bus nuosaikesnis. Tai va, įdomu, iš tikrųjų įdomu. Mūsų lygoje yra įdomu. Sakė, šitos rungtynės tokios kaip ir treniruočių pobūdžio, bet pritrūko kiek dviejų, kad nesumiločiau dviejų, trijų pergalių. Ar yra kažkurios rungtynės, kurios vat iškart išnyra galvoje kaip atsiminimas, kur vat ten galėjom pasimtą pergalę, vat ten būtent tas vakaras yra vat tas, kuris suksis galvoje prieš užmiegant šiąnakt? Jo, tai natūralu, dvi rungtynės, kurios sukasi, tai mūsų tiesioginiai oponentai, tai vienos rungtynės namuose su Mažeikiais, kur buvom, ten sakau, buvom tuo metu, ten devynies ir gavo traumą LJ'us iškryto antram kelinį ir dar ir Karolį praradom, kuris dar buvo tuo metu visai neblogai judėjo. Tai mes gavom, kad be to vadinamo ballhandlerio ir tas pats Šonas tik ką buvo atvažiavęs vieną ar ten pusantros treniruotės, tai nei tų derinių nieko ir jam teko jam Šakui ir dar ten trim žmonėm žaisti ir Mineikiui berods. Tai tikrai buvo sudėtinga ir mes ten tą visą persvarą 17 plus taškų po truputį ir ten gale vienu tašku pralaimėjom tiem Mažeikiam. Tai labai taip pat skauda, toks likimo buvo duris. Jau nekalbu apie tai, kad ten ir Eimanto Stankevičiaus nebuvo, ir Dašono Burko, tai biški mes ten, nu, tos traumos kažkaip neaplinkė mūsų. Truputį gaila, o antras, aišku, tas Sibetas tos rungtynės, tai vėlgi tos rungtynės nelemtos, kur vėlgi tiesioginis konkurentas irgi, ten tyčinės pražangos neišvelgta buvo, bet tai, nu, buvo, kai buvo jau, pamirškim. Tai, vat, tos, manau, dvi pergalytės mum tikrai mes galėjom netgi ir šioj situacijoje kažkaip įlipti dar į atkrintamąsias. Ir dar nudžiuginti žiūrovus kažkokiu tai žaidimu, ten, sakykime, prieš tą patį Žalgirį. Aišku, suprantam, kad na, ten serijoje prieš Žalgirį tai toks utopija šiokia tokia vis dėlto, bet, nu, vat, gal labai nedaug čia pritrūkom.
Bet net nebejoju, kaip aš jau minėjau, kad mes būsim tikrai įdomesni kitais metais. Na tai dar pabaigai, kad neužbaigtumėm tokiam liūdnom nuotaikom. Liūdnai kalbėjau, reikia jo kažką šaut. Jo, tai ar buvo kažkoks epizodas, ar kažkokios rungtynės, ar kažkoks tiesiog kadras, ar kažkokia, nežinau, užkulisinė istorija, kažkas va, ką kaip tik va iš šitos sezono antros pusės, nors ir nepateko tie atkrintamasis, bet ką atsiminsit su tokiu, o vat, vat tas epizodas, ar vat ta diena buvo... Vat, tai, kas ir toliau, sakykime, stimuliuoja tą meilę šitam darbui? Manau, kad stimuliuoja daug kas. Nu, tas gal vienas epizodas, aišku, na, vienai par kitaip atėjus tikrai buvo sudėtinga ir tas KMT ketvirtas pasiektas toks. Taip nesupratau, atrodo, čia iš paskutinės vietos turim ir staiga tarp keturių stipriausių. Tai buvo tikrai nu, kažkas tokio širdžiai mielą, gerą ir labai gerą buvo dėl vyrų, dėl organizacijos, nes nu, tikrai buvo labai gilioj dobėj visą tai. Tai tas atpirko, aišku, galbūt tas vis dėlto pakliūm ir nebėlo tą ketvirtą, bet čia jau, aišku, ne LKL, gal turnyras. Ir iš tikro galiu pasakyti, kad man gal labiausiai kaip treneriui patiko tai, kad šiais metais, nu bent jau kiek man čia teko juos, tai buvo gal vienos rungtynės, nu gerai, šiandien sakau, dar tokios rungtynės, kaip rungtynės, bet tokios buvo vienos, gal tik tai rungtynės, kuriamis aš buvau nepatenkintas kaip treneris. Kitos aš negalėjau per daug priekaištų sakyti savo žaidėjom, net ir pralaimėjus, tai buvo tikrai buvo geri vyrukai su kovinė dvasia ir su... Gerų vakarėlių Šiauliuose, kurį mes čianai sukom visai neblogai, manau, tik tai gal dar, taip sakyčiau, tos vyšnios ant torto neuždėjom, galbūt nepakliūdami į play-offus, bet šiaip viskas kažkaip tai pakankamai smagiai čia Šiauliuose viskas vyksta ir manau, kad su ta geresnė energija kitais metais mes toliau vakarėlį tęsim. I mean, of course, it's always good that you win. I mean, but we all know that the most important games for us are on Sunday and Tuesday. So, to be honest, we use that game to as preparation for those games playoff. And today I can say that we control the game, but I don't like how we close the game in that kind of games. Like today was like playoff intensity game, and we cannot allow them to finish the game with three or four threes in a row, like one time was a foul and three-point shot and those open threes in the situation that we must close the game more easier. That's the only thing what I don't like. Everything else, we try to split minutes. Like I said, it's not secret that playoff is most important part of the season. Smagu laimėti, bet svarbiausias rungtynės dar laukia sekmanį ir antradienį. Šias rungtynės išnaudojom kaip pasiruošimui atrintamosioms, nepaisant to, kad ir šių rungtynių intensyvumas buvo kaip atkrintamųjų. Negalime leisti varžovam kaip rungtynių pabaigoje sumesti kelis tritaškius iš eilės. Could you share with us one thing that gives you optimism and one thing that makes you worried before the start of the playoffs? Sorry, now it's not time to open cards. We will try to be our best version in playoff. Dabar ne vaikas kalbėti apie teigiamus dalykus, tiesiog reikia ruoštis atrintamosiams.